Sveiki, mes ir vėl su jumis. Eteryje Klegamavo TV raudų siena. Šios dienos tema – Černobylio reaktoriaus avarija ar slaptas karas. Ar tikrosios 1986 metais įvykusios Černobylio avarijos priežastys iki šiol nutylimos? Daug ekspertų patvirtina šį įtarimą, pavyzdžiui, Černobylio valymo grupės mokslininkas Čečerovas. Jis pateikė eilę netitikimų bei KGB nurodymą visą informaciją apie tikrasias katastrofos priežastis laikyti paslaptyje. Žinomas radiacinės biologijos profesorius Edmundas Langfelderis Černobylio reaktorius apibūdino kaip elektros energijos generatorius gigantiškoms mikrobangų antenoms. Sovietų žvaigždžių karų programa galėjo būti naudojama prieš raketiniai gynybai. Pasak Vašingtono teisininko ir publicisto Peterio, tuo metu amerikiečiai siekė užkirsti kelią tolimesniam Rusijos technologiniam apsiginklavimui. Tuometinis JAV karinių pajėgų pulkininkas, leitenantas, Pentagono skalerinės technikos specialistas bei analitikas Tomas Berdenas 1988 metų pranešime įvykusią branduolinę katastrofą susijėjo su skalerinių ginklų mūšiais tarp JAV ir Rusijos. Pasak pranešėjo, tokių ginklų programos gali sukelti žemės drebėjimus bei įtakoti oro sąlygas. 1986 metais jis pats pritarė spinduliniai atakai per elektromagnetinės energijos impulsus, dėl to nustojo veikti antenos ir buvo sukelta maksimaliai priimtina avarija. Daug įvykio liudininkų reaktoriaus avarijos dieną pastebėjo melsva šviesos pašvaistės, nuoroda į jonizuoto orą, elektromagnetinių impulsų lydinti reiškinį. Be to, prieš reaktoriaus branduolio sprogimą įvyko stiprus ir geologiškai nepaaiškinamas požeminis smūgis. Ar tai atviru tekstu nepasako, kad tam tikros karinės pajėgos jau ilgą laiką technologiškai yra gabios susprogdinti branduolinius reaktorius bet kurioje pasaulio vietoje savo nuožiūra? Ar oficialios Fukušimos katastrofos versijos patikimumas neturėtų būti kruopščiai patikrintas? Ačiū uždėmesi, geros dienos ir iki sekančio susitikimo. Sudie.